Gerą dieną. Gerą dieną. Čia tokį laikraštį gavom, tai gal parodyti reikia. Jis pasakė, čia politinė reklama, čia du kandidatai sėdžia į Seimą iš Eduardo Vaitkaus sąrašą. Liaudės partijas, kaip čia sakyti, Lietuvos liaudės partija. Vilmantas Povilaitis. Vygandas Matusevičius. Ačiū, kad žiūrit. Va. Ir Vilmantas buvo vakar, buvo šeštadienį, kai buvo Šiaulių dienos. Ir laikraštį parsivežė naują visą, šviežią. Tai parodysim. Matos, va, laikraštis koks. Tai va. Aptarsim, ką rašo. Nerodyk taip ilgai. Nerodyk? Tai užtenka. Kiek čia? Stop kadrą gal pasidaryti, jeigu norėsi. Ir va, pirmas. Tai taigi gali, ne? Pirmą vėl slapą, kur dabar vertė antrą. Landsbergis apie Vaitkų. Tai fašistai ir komunistai. Jei jie laimės rinkimus, Seime bus liūdas vaizdelės. Man tai atrodo, kaip... Man tai dabar liūdnas vaizdelės. Bliava. Ai, nu tai žiūrint, kaip pažiūrėsi linksmas. Nu tai čia ir kartais ir mum linksmas, nu atrodo, kad tenai... Nu jo, ten tikrai... Nu, klaunai. Jeigu, kaip aš... Bet tai yra ir žmonių, kurie mumis klaunais vadinti. Taip, taip. Du klaunai arba da burbulus puč kažkokie tenai. Tai va, tai čia toks naujas laikraštis išleistas. Jo, nu tai čia įdomu turėtų būti žmonėm paskaityti, ne? Dar kažkas. Ką čia dabar? Tai tik, kad dabar... Visi Lietuvos politikai pritarė, kad toliau būtų žudoma Ukrainos tauta. Nu jo, tai čia... Pritarė. Nu bet tai grinai. Taip. Tai tik tai Eduardas Vaitkus. Nu tai dar puidokit, tai nepasisakė. Bet tai palauk dabar. Kažkaip nemačiau, va tai aikštėj toj, sakau, kas buvo, to nebuvo taikos koalicijas. Aš dabar, pavyzdžiui, debatus, žinai, žiūrėjau, sekančius buvo Šimonytė, Orlauskas, Sinica ir Paluckas. Žiūrėjau. Aš nežiūrėjau, negaliu. Tai tu tada papasakok. Labai sunku, taip iš tikrųjų labai sudėtinga žiūrėti, žinai, kaip, nu, aš turbūt nesu tiek daugas arba aš nesuprantu. Atrodo, kad kita kalba šnekėtų. Apie kažką šneka, užduoda klausimą, jie šnekėti tas 2 minutės šneka, tik nesuprasta, apie ką jie šneka. Ir yra, va čia va, tas žmonių tas plovims, va grinai smegenų. Profesionaliai. Ir žiūriu, va, tikrai, va, Šimonytė profesionaliai. Sudirbu tikrai ir... dar turėjo būti Žemaitaitis, bet Žemaitaitis, man atrodo, protingais pasielgė. Ten tokie debiliški tie debatai, iš tikrųjų, kad ten, aš nežinau, ar tai jam tikrai buvo verta. Matai, debiliški, nedebiliški, tai tu pasižiūrėk ir tos pirmuosius. Praktiškai visi klausimai apie Ukrainą. Dabar aš nemačiau, nežinau. Bet tai va tuose visi klausimai apie Ukrainą. Nu tai čia protų nesuvokiama, tai kodėl tokie klausimai? Taigi žinai dėl ko? Čia irgi biski buvo apie tą Ukrainą, bet ne taip sureikšmitai. Supranti, jie mato, kas ateina, kad sudirbt. Kitas partijas. Žemaitaičių, matai, uždavė klausimą. Aš irgi nemačiau, bet girdėjau, kad reiškia dėl Ukrainos jam uždavė ir jis rems toliau taip kaip šitie, žinai, jis tą pačią melodiją varo, žinai. Jis nieko nesiskiria, ta pati melodija visiškai... Tam ir esmė, tai čia jisai dabar bando paimti tos žmonės irgi, kurie, gal trumpą atmintį turi, ką jis veikia, ką jis darė, supranti. Nes jis matė, aš va kaip žiūrėjau, čia yra tikrai beprasmiškas, jis, man atrodo, prarastų daugiau, jeigu būtų dalyvavęs tokių beprasmišką visai, sakau, šneka apie kažką. Ir Orlauskas, matas Orlauskas, kaip taip žiūri, žinai, jau tas laidas humoristų, tai kažkaip jis taip juokingai ten pasisako ir jis taip visai nedurnai, bet čia prieš Šimonytės, jis vos neantrina jai viską. Jis te bandė kelis sykius biskį kažką švelniai, kad neužgaut, žinai, Šimonytė, žinai, kažką ten paprieštarau. Vat keista man vis tiek, toks elgesys. Aš pats kai nemačiau, negaliu vertinti, bet pagal tai, ką tu sakai, tai jeigu tu teigi, kad tu esi opozicija, tai tu turi tvirtai kalbėti savo tos įsitikinimus.
Pavyzdžiui, ten pašneka Šimonytė, Orlauskas tėvos nepritarė. Beveik viskas Sinisai pritarė Orlauskas. Ką sako Sinisai? Jis ten taip per vidurį buvo, arba Šimonytė pirmą šneka, o jeigu iš kitos pusės, tai Sinis, po Sinis už. Tai jis, jeigu po Sinisus, tai daug maž viską pritarė. Jam gerai, nieko nereikia. Nu, tada viski kažką deda dažnai savo. Nu, ten viski dededa, negali sakyti, ten dedėjai dėl Kinijos, ten viski dėl ko. Dėl Kinijos buvo klausimas, nežinau, bet taip atvirkščiai. Šičia su Eduardu, kai buvo, va šitai 5, tai jis puolė per Ukrainą, žinai. Pirmi klausimai Ukrainos. Gal net ir specialiai dėl to. O šičia atvirkščiai, Ukrainos biskį palėtė apie ten galą. Aš jau galvosiu, kaip čia ir blema, kažkaip nesažiningai. Vienus puola dėl Ukrainos, žinai, o kitus nepuola visai, žinai, bet sakau, Šimonytė, tai propagandistė, tai 100%. Man patinka, žinai, kas ir, Orlauskas, jis sako, bet jis netiki, ne viską tiki, matyt, kad kažkas ne to, o Šimonytė, kai šneka, tai blemba, žinau, gali patikėti, nu, jeigu tik silpnesnių patikėti gali. Tai va ir yra psichotroninio montažo specialistai, supranti. Jis ką šneka, jis nebejoja. Jo, tai va savo melą jie pateikia kaip tiesą ir pateikia ją profesionaliai. Labai. Ir supranti, va ir vėl va dabar sakysi, taigi ir Keller su Lekstučiu tokią praktiką irgi turi, kad va savo melą pateikti kaip tiesą, va irgi. Nu tai va čia ir yra psichotroninio montažo specialistai. Didvyriai daugiau kovoja jie. Savo kovas ir mes jų nelieskim. Jų kovos ten yra ir mes jų nelieskim. Tai va, ir ten tikrai, va, ir net pačio pradžio, ten po kelintų klausimų atkreipiau dėmesį. Sinica, paskui Orlauskas. Jie vis užkabina, tai Ukraina, tai va tokias, o Šimonytė, jie net neužsimena, atrodo, kad ten nieko nevyktų, žinai, ten jie taip moka įsisukti, o tie jau kabina biski, žinai, va tokias, va, jau lyg kairiam treik, lyg ką, va tokias biski pievutės, lyg tai kažką nori iš savęs, kad kažką jau jie čia lyg kažką geriau norėtų padaryti, žinai, ten dėl to karo, ir gal kažko, tai sakau, įdomiai, žinai, labai. Vygandai, ar įmanoma kažką geriau padaryti dėl karo? Aš manau, kad kažką geriau galim padaryti dėl taikos. Dėl taikos. Jeigu kažką darom dėl karą, reiškia mes darom dėl blogio, nes karas yra totalus blogis. Vilmantai, tu naujų madų nežinai. Taip, aš nežinau naujų madų. Nežinau. Karas vadinasi taika. Aš žinau naujas madas, bet man nepatinka. Karas vadinasi taika, nugalėti rusus vadinasi taika, o taika vadinasi, kaip tai? Reiškia, vienu žudyti galima, ne? Kaip Odeso irgi vatinai žudė ir gyvų žmonės degina 2014 metais, arba Malaizijos keleivinį lėktuvą Rusijos spalvukai irgi numušo Banderovcą irgi. Tai reiškia, taip galima daryti? Ne, tai dabar reikia žiūrėti, dabar paskui. Aš skaitau, kad žudyti žmonių negalim. Aš pats buvau per šaus kelis kartus ir aš puikiai išgyvenau, prabėgo tas visas gyvenims tavo, supranti, persiformuoji ten tos smegenėlę, supranti, daug plačiau tą gyvenimą pamatai, nesupranti, koks jis yra trapus, supranti. Tai va, tai aš skaitau, kad žmonių žudyti negali. Žmogaus žudyti negali, tai yra žmogžudystė. Aš esu prieš žmogžudžią specialybę, prieš va tą visą. Bet, ką Jėzus sako? Nežudyk. Bet sako, jeigu tu įžeidai žmogų, pasakai durnas ar dar kažkoks, tai irgi, žinau, vos nežudimas. Irgi atsakyti geriausiai. Bet tai žiūrėk, kiek mane žudė, bet niekaip nenužudo irgi, va, su tai žodžiais tokiais. Net tau, tas, kuris sako, tas atsakys. Tai tas žudo save, reiškia. Jo, jis aš suprantu, tai kodėl savo prisitraukia. Tai aš pastebiu, kad jie tai prastai jaučiasi. Jo, jie savo prisitraukia. Jeigu tu nori... Pastoviai pykti tokie, supranti, nieko jokio džiaugsmo nėra, supranti, ir nesisė gyvenims. Nes tiem žmonėm, kur gyvenims sekas, jie vis tiek šypsos, ne? Žiūrėk, dabar dar... O tu koks laimingas žmogus. Vilmantai, atsiminiau dar vieną, žiūrėjau vieną laidą. Irgi pažiūrėkit, jeigu
interviu, tik nežinau, dabar neatsimenu. Per žinių turbūt radijas yra tokia. Širinskienė, Žalioji, diskutavo ir Vaitkus. Nu, prisijuokiau į galą, kai pradėjo jie viens kitam klausimus uždavinėti. Vaitkus, tai kai kaltai, nebėra jau kur dėti, aš tą mačiau kažkaip. Sako, ant Širinskienį, sako, aš nesuprantu, kas jūsų smegenyse ten neveikia. Netgi šitai. Aš sako, esu už Lietuvą, žinai. Širinskienį dar prisikabinu. Sako, kodėl tu, kas tau geriau, sako, Mercedesas ar Zaporožietis. Ir sako, tu palygiai, kodėl tu čia nevažiuoji, pasirinkėjai kažkaip su Zaporožiečiu, žinai. Tu sako, tai ką, aš čia galiu lygyti, aš su vieną mašiną net nevažiavęs, sako kitiem, tai net Porsche'as yra geresnė, žinai, už Mersą. Tai, aš tai neįsivaizduoju, kas jiem yra. Tokį nesąmoningą klausimą užduoti. Jis sako, tu nežinai, kas geriau. Tai aš, pavyzdžiui, aš su Zaporožiečiu tai nesuvažiavęs, tai kaip aš galiu jį palygyti. Tai iš lempos aš galiu palikti, aš galiu įsivaizduoti, kad jis gal blogas. Nu, tai prikodavo čia tos mašinas. Bet Mercedesas, žiūrėk. Ne, bet prikotos mašinas, iš vis. Ne, tai aš nesuprantu. Nu, tai jį įsivaizduoju, kad... Kokia žmogus nori tą mašiną pirkti, tokia jį nusipirk. Ne, bet jie nori privesti, kad tu čia rusus myli. Pavyzdžiui, jūs supraskit, pavyzdžiui, yra Mercedesas A klasės. Jis kai Zaporožietis. Tai jo, ten reikia, suprantat, kas turi šitokią mašiną, tai, pavyzdžiui, aš čia norėjau pirkti, A klasės Mersą? Norėjau pirkti dėl to, kad aš ant ralų galėčiau jau svaryti trumpa labai. Dėl trumpumo. Supratau. Pirčiau Zaporožietį, jeigu kur gaučiau, gal Zaporožietis būtų ilgesnis, žinai. Nes vien tik tai tas A klasės jis būtų... Eksamą pirk. Kokį? Eksamą. Da mažesnis. Jo. Tai jis brangus, už šitas tai ką, keli šimtai eurų, žinai. A klasės. Ir jis... Tu kas, tu esi Dzukelis ar Suvalkas? Suvalkas. Neturi reikšmės. Tai supranti, jis, kaip pasakyt, jūs supraskit, jeigu lygit Zaporožitį dabar naujausia ir A klasės Mercedes. Tai dar nežinau, reiktų pagalvoti. Bet tai dar viens vlema. Taigi Zaporožietis Ukrainoje gaminams yra. Ukrainų? Tai iš viso supranti, visai grybą pjaut. Blemba prieš ukrainiečius dar. Aš tavo, man dingti galvą. Tiksliai, Zaporožį. Eik, tu savo, kaip susivarė. Tai dėl to? Prieš ukrainiečius. Jo, matai, įsivaizduoji. Eina savo, Širinskienė. Ne, tai matai, už ukrainiečius. Eduardą Vaitkų norėjo pasodinti Zaporožietį. Jį galvoja, kad Rusijo gabina. Matai, kaip neveikia smegenį. Tikrai kažkas kontaktą nėra. Jį galvoja, tai įsivaizduoji. Ir ta dabar A klasės ir naujausi tą Zaporožį, tai jie gaminami, aš net neįsivaizduoju, tai aš, kaip jį gali palygyti. Tai Eduardas sako, aš neįsivaizduoju vieną mašiną nevažiavęs. Nežinau. Kaip tu jį gali palygyti, jeigu jie įsivaizduoja, žinai, prieš... Dabar Teslas, ukrainiečiai vara iš Amerikos Teslas naujausias, supranti, bombolius Teslas vara. Jeigu būtų Ukrainoje karas ar ukrainiečiai čia varytų tas mašinas, žiūrėk, autostrada, kaip važiuoji nuo Klaipėdos. Žiūrėk. Aš to vieną pasakysiu. Nu, sakyk. Tu turbūt... Tai ne man vienam pasakyk visiems, tai kad visi. Žmonės turbūt neįsivaizduoja, kas yra Ukraina, koks jos dydis, kur tas karas vyksta. Tas karas tiek pat, man atrodo, kitiem ukrainiečiam dar net toliau negu mum. Jeigu po tiesumai, mum turbūt koks 1000 kilometrų būtų per Baltarusiją. Tas karas vyksta. Tau nuo šakių, ne? Nu. Tai tau visi toliau, 1100. Jo. O ten Ukrainos iš vieno galo į kitą, tai man atrodo kokią pusantą. Aš atsiprašau, žinai, tik spėjau. Ne, tai žemėlapį bent jau pasižiūrėjau. 1000 tai tikrai bus kilometrų. Tas frontas, pavyzdžiui, ties Lenkais, ties Vengrais, ties Rumunija. Ten, man atrodo, tikrai dar daugiau kaip 1000. Tai tas pats atstumas. Tik tiek, kad ten kartais pabombarduoja, žinai. Ir aš net esu, žinai, esu pajutęs bombardavimo užknisimą. Prieš kokius 5 gal metus pas mus ten turbūt yra Kaliningrado srity, ten lygiai Kaliningrado srities mums yra apie 50 km, atrodo, nuo manęs. Ir jie būdavo kažką spraugdino, nuo manęs, žinai, kažkur 50 km, lygiai Kaliningrado srities nuo manęs. Kažkur, gal ten plius minus. Ir jie te kažką spraugdydavo. Tai žinau, tai ir nuo 3 valandos, kokias 2 valandas.
Bet taip labai silpnai girdi, bet bum, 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 bum. Nu, žinau, kad neįsivaizduojat, kiek užknisdavo. Tu gali jungti aš žemėlapį, aš pamiršau, kaip vadinasi. Nereikia. Kas? Man įjung žemėlapį, aš neatsimenu, kaip vadinasi kaims, aš irgi biškai papasakosiu tau. Tai va, tai... Ne tau visiems. Tai va tokia situacija, tai sakau, tiek prisižvengiau iš tikrųjų, kad, nu, Google mapą. Žemėlapį. Štikėk, ne. Tai Jungs, palauk, biskit, aš buvau. Aš noriu pasižiūrėti tą plotą, kokia čia kur teritorija. Tai va. Aš tai papasakosiu irgi šiek tiek. Tai va, šitie irgi pasižiūrėkit per tuos tikrai debatus, bus juokinga, bus įdomu. Juokingiausia yra tai, kad rekomendavo Zaporožėtą, Zaporožėtį, ne? Zaporožėtį, tai va tai. Dabar suprantu, matai, aš nebuvau gerai matęs visko, tai supranti, galvojau, kodėl tas Eduardas... Nereikia. Galvojau, kodėl tas Eduardas Zaporožėčiai ieško. Zaporožėčiais jie ieškoja. Ne, tai ne Eduardas Širinskinis, čia buvo klausimas. Ne, Eduardas, Kičiuliuose buvo, ieškoja pas mumis retro mašinų paroda buvo. Irgi ieškoja Zaporožėčiai. Nebuvo Zaporožėčiai. Tik Maskvičiai. O būt Maskvičių pasakė. Maskvičių, tai va, Eduardas... Gamina rusai, kažkaip Maskvič, Maskva, nu tai... Aš jau užmiržę, žinau, aš atsilikęs. Ižavsks, nu tai va, Ižavsks, kurie Ižavsks. Tai va, tai tokia situacija. Dėl to labai, nu, tiesiog, sako, kažkokia, aš sako, nesuprantu, kokia jūsų smegenų veikla kažkur sutrikus, sako, Ančirinskienė, žinai. Nu tai žinoma. Tai va, tokia situacija. Paskui, ir dabar žiūriu, va, galim viskį aptart. Laikraštį yra Vaitkaus programą, galim viskį aptart šiek tiek. Pavyzdžiui, užsienio politika kokia būtų mūsų. Jūsų? Mūsų sąrašų. Eduardaus Vaitkaus sąrašų programa. Nu, tai pasako, kažkaip. Lietuvos užsienio politika. Jo, tu būkusi. Parengti naują Lietuvos saugumo strategiją grįstą bendradarbiavimu. Taip. Tai ekonomika, atgaivinti viską. Susidraugiškai. Lietuvos geležinkeliai, kad vėl priimtų žmonės į Lietuvos geležinkelius, kad jūrų uostas Klaipėdos veiktų, kad sausumos transportas irgi, kad turėtų ką veikti. Nu, tai turim vystyti savo ekonomiką, o ne žlugdyti savo valstybę dėl kažkieno tai interesų. Prieš tai, kai buvo... Va, atsimeni, dabar radau Pabradę. Nu, tai gerai, Pabradį, mes buvom Pabradį vienas į kitą, irgi tokioj, yra. Nu, tai ten... buvo dėl tų, ne pabėgėlių. Ne, Gaudyt. Ne, nu, ten, yra tos karinės bazės, Amerikos karinės bazės tenai. Nebuvo aš ten. Amerikos karinės bazės tenai, jiem tualetų reikėjo ten, tų bijo, nes jie bijo. Nu, tai pasakai. Nu, tai va. Nu, tai... irgi tenai, iš patrankų šaudai, supranti. Šaudai jie tenai, mokinas, kaip nušaudai kažką. Didelis garsas. Nu, tai kaip ir tu sakai, bum, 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 taip ir. Neįsivaizduojat, kaip Tu man taip pasakai, dabar prisiminiau. Tik 2 valandas, tai būdavo, beveik kiekvieną dieną, eik tu savo, kaip per nervus grojau, ten dabar Ukraino, ten kur tiem frontas eina, jie ten 8-10 metų jau nenutyla, tie bumsi įmė. Jau, žinai, per tiek laiką, tai gal priprata žmonės, tai pagalvok, jau ir ką tik gimęs buvo, jau 10 metų jau didelis. Toliau, bendradarbiavimo pirmas punktas. Antras, inicijuoti visų šalių derybas Vilniuje. Gudriai. Labai gerai, kad Vilniuje būtų... Kaip buvo NATO, tas, kokią mes reklamą nemokamą. Tai va, bet čia būtų jau taikos tikslui, o ne karą šauk, supranti. Dėl naujos taikos visoje Europoje, saugumas negali būti dalomas. Arba visi esame saugus, arba niekas nėra saugus. Tai žinoma. Amen, aleliuja. Taip ir yra. Kas čia neaišku, čia paprastai viskas aišku. Šičia labai geras. Nesikišti į kaimyninių šalių vidaus reikalus. Todėl, čia jau senai aišku irgi. Todėl išprašyti iš Lietuvos Baltarusijos moteriškį. Lema, žinok,
aš prisipažįstu. Nu, davai, prisipažink. Nu, blemba, kaip man atrodė įdomiai, kaip aš įdomiai maščiau, tikrai prieš šios 4 kitas Baltarusijoje buvo tas, žinai, nu, blemba, aš kažkaip lyg palaikiau, lyg nesupratau, kas čia blemba vyksta, kas čia, kame čia bairė, žinai. Nu, darosi įdomu, tai gal tu su Grybauskaitė ten su to tapinėliu ir dar tą vėgelę ten. Ne, aš tiek... Prie Baltarusijos, Baltarusijos kely dalyvavai ten. Aš tiek nesu aktyvus, nebuvau tuo laiku, man ten buvo mažiausiai aktualu, bet aš kažkaip galvoju, sakau, blemba. Bet tai tu greitai pradėjai gaudytis, mama tai pasidomėjai. Ne, aš dar nesigaudžiau, aš sakau, kada pradėjau gaudytis. Aš pradėjau gaudytis, kai buvo referendumas, jau kai buvo globalistai sustabdė pasaulį ir aš sustojau. O tai kas pirmiau buvo referendums, man atrodo, pirmiau buvo? Tas uždarimai buvo ir referendumas įkiu ten viskas buvo. Daug maž, tai žinai, tie visokie karantinai, ten viskas įkiu, atrodo, ten daug maž. Nu, bet sunkus tada laikai buvo, ne tokie, įdomus tokie. Bet įdomiausia, kad aš vieną dalyką gerą sužinojau. Nors žinojau, bet aš per tą pradėjau tankiau tikrai rankas plauti. Tai net slauga nesusirgau. Tai tau Veryga, kaip pasakė, plaukit rankas muilo. Jo, tai aš iš tos baimės pradėjau tankiau plauti. Ir žinokit, aš tai gripus susirgau, tai dar kažkokią slaugą, žinai. Net slauga nesirgau ir tą visą karantiną. Matai, kaip gerai tą pasakė. Nu, man tikrai ačiū Verygai. Ką patarė. Ne, nu, kad... Man Veryga iš tikrųjų tai kažkaip pačio pradžio tai visais per Marijos radiją girdėdavau. Jo, tai kai Veryga sakė, kad supranti plaukitės rankas muilų, supranti ir jokių antsnukių nereiks, nu tai man irgi jisai teisingai atrodė. Jo, jis man žinai, kas dar patiko. Man labai patiko, kas jis dėl alkoholio sugriežtintas biskį. Jo, išblaivina Lietuvą, ne? Šiek tiek tikrai labai geras dalykas. Šito tai pritariu šiandien. Jo, nes aš irgi pritariu, kad alkoholis nėra reikalingas. O aš visą laiką pa žmogų noriu matyti, kas gera, o ne kas bloga. Va, matai, kaip gerai. Koks aš keistas, ar ne? Ne, taigi tu. Tas religinis fanatik. Mano ta religija tokia įdomi, kad aš tai tavi kunigėlį vadinu ir vis. Tu gali vadyti, ką aš. Kunigėlis. Tai tu pirmas, ne paskutinis. Nu va, matai, ne viena aš vadinu, ne yra iš kitų atsvavai. Būtų įdomu, ne kunigėlis Seime, ne? Nu, tai būtų baigė. Tai palauk, taigi Varkala buvo. Ateinu prie Landsbergių, vardant Dievo tėvų ir sūnaus ir šventosios, tada galima kalbėti. Arba žurnalistai prieitų, sakyčiau. Nu gerai, palaiminu aš jūs. Kai palaimintų, tai visi salaksytų, turbūt nebūtų neklausimų. Nes supranti, kas yra, Vilmantai. Nu? Kai palaimini ir kai peržegnuji žmogų, jam kažkas ten pasidaro viduje, jis negali idiotiškų klausimų uždavinėti. Jis kažkas ten suveikia, čia yra rimti dalykai, čia dvasiniai dalykai. Tas pats kaip žemės trauka veikia, taip pat į palaiminamai veikia. Tik tai reikia juos tikėti, arba tiki, arba netiki, bet jis ar tikė, netiki nereiškia. Bet jeigu tu tą padarai, reiškia, tai yra tas pats kaip žemės trauka kažkas panašaus. Ji veikia. Tas dalykas veikia, supranti. Tai va, tik tai jeigu dar jis labiau veikia, jeigu darai su tikėjimu. Ne taip, kad žinai, ant juoko, bet su tikėjimu. Tai va tas tikėjimas daugiausiai viską ir ką duoda. Taip. Tik tai tikėjimas. Nu tai gerai, jau tu čia vėl apie savo kunigizmus pradėjai. Tu skaitai dabar. Aš nemoku skaityti, atstatyti diplomatinius santykius su kaimyninėmis šalimis. Amen, aleliuja. Nu ką gali pridėti? Čia tau blemba, ne. Nu pritariu, nu tai Evangelija, amen, aleliuja. Žinai, ką amen reiškia? Nu, amen tai man reiškia šakės. Ne, amen reiškia pritariu. Tai tu pritari. Amen, o aleliuja šlovė Dievui. Du tokie žodžiai. Aš tai tokį daktarą Albiną atsimenu, kai jaunystį ten eidavom į šokius, dainuodavo, tai... Į vėl sakysi, kad... Dainuokim... Mes kaimų... Aleliuja. Dainuokim aleliuja. Jo. Daktaras Albinas. Jo. Supratau. Pasidaręs. Penktą, ne? Nepritarti konfrontaciniai NATO politikai. Atsisakyti siekių nugalėti Rusiją mūšių lauke. Ar pasiekti strateginę pergalę prieš Rusiją.
nes tai veda į tiesioginį pasaulio sunaikinimą branduolinėje katastrofoje. Nu. Tai čia, aišku, visi va tokie dalykai sprendžiami diplomatiškai, Taip. Kalbant, kad ir vat kažkokie va dalykai nesmurtų sprendžiami yra, ne? Bet kalbant, tie, kurie sprendžia savo problemas, savo reikalus smurtu, nėra pavyzdys ir niekada pavyzdžių nebus. Problemas yra sprendžiamas kalbant. Tokių valstybinių klausimų, tarp diplomatinių būdų yra sprendžiami. Taip. Tai čia ir kvailiui turbūt aišku. Matai, juokingiausia, pavyzdžiui, kai Ardo vis klausia dėl to NATO, tu išeitum, neišeitum, tu te ką padarytum. Tai, žmonės turi nuspręsti. Kaip aš nesuprantu. Tai žmonės turėjo nuspręsti, kad ir stoti tą NATO. Ne, aš suprantu, bet jis aiškiai tiesiai vestų diskusiją. Jis aiškiai vestum diskusiją. Bendra, pavyzdžiui, tu už NATO, aš prieš NATO. Ir mes diskutuojam, kur pliusai, kur minusai. Ir galima diskutuoti, aš matau, kad čia dabar tai be šansų faktiškai. Matai, NATO, ne NATO, Lietuvos konstitucijoje aiškiai parašyta, kad Lietuvoje negali būti nei užsienio kariuomenės, nei užsienio kariuomenės bazių. Matai, jie čia dangstų, čia žinai. Tai dangsto partneriai, sako, kokie gali būti partneriai. Tai va dabar senovė, atsukim laiką atgal, nes kokia senovė tenai, ir čia mums atvaro strateginiai partneriai, ne kažkokie tenai. Ne. Bet kaip profesionaliai, anksčiau dar vokiečiam reikėjo kažkokį, o dabar patys pasikviečiam, išlaikom. Važinėja su tais pačiais kryžiais, kryžiuočiai, supranti, vara vieni, supranti, link Baltarusijos sienas, kiti link Kaliningradas, ryties, bazuojas, supranti, tai puls matyti. Bet man įdomiausia, kad sako, kas neišlaiko savos armijos, tam reiks išlaikyti svetimą. Tai jau svetimą ir išlaikom. O mes dabar tą ir darom. Ir mums kabina makaronus, kad tai yra gerai. Tai yra gerai, mes dabar išlaikom svetimą. Tai va. A tą skaitysi kažką? Skaitysiu tada, tu mažu skaitysi. Mažu neskaitysiu, tu skaitysi. Atsisakyti ES federalizacijos planų, nes tuomet nebelieka paskutinių Lietuvos nepriklausomybės. Tai prarandi visiškai, tai ir dabar jau to suverenitetą kaip ir nėra. Tai čia viskas, o kas čia parašyta? Viskas parašyta Lietuvos interesams. Bet tu įsivaizduoji. Pasaulio netgi, taikos interesams. Žiūrėk, dabar taip, Vilmantai, kai atsisukė atgal, reikia visą laiką atsisukti atgal, kai mes stojom į sąjungą. Ir žiūrėk, kaip globolistai, jis ilgalaikę strategiją sudaro. Tu stoji į vieną, tau padaro kitą. Ir taip toliau. Ir viską keičia, tu reiškias, mes ten, aš ten turbūt, kai stojom, tai aš visai kitaip galvojau, o nieks negalvojo, kad čia bus ten Briuselį vadovaus visiems, žinai. Tai matai, jeigu buvo tas iš Tarybų sąjungos išėjim, supranti. Jo. Nors tenai irgi suklastojant dokumentus, yra tenai pasirašyti tie dokumentai, dokumentai, vienu žodžiu, su Tarybų Lietuvos herbu, o anspaudų uždėt su vyčiu, jau reiškia suklastos. Nes jeigu dokumentas yra su tokiu herbu, tai ir su tokiu herbu turbūt anspaudus uždėt. Tai jau čia jau iš karto suklastoti dokumentai. Tai va čia užsienio politika. Gal kitas sykį patarsim tuos... Tai čia vadovau pirms važiuoju. Pakeisti teisės aktus, kuriais buvo sulaužyta Lietuvos konstitucija. Tai aišku, tai jeigu prieštaravo konstitucijai, tai automatiškai tai jis yra negaliojantis, jis negalioja. Nes kaip gali galioti, jeigu jis prieštaravo konstitucijai? Tai čia... Kam čia? Lietuvos interesai. Tie, kurie sulaužė konstituciją, tai turėtų būti išpirdolinti ir baudžiami turėtų būti čia valstybės išdavystė. Tai čia gal daugiau tos aktus, tai dėl aktų, žinai, čia ne. Tai vis tiek, jeigu tu esi Seimuns ir tu
pažeidė Lietuvos konstituciją, tai va, šiurkščiai sulaužė konstituciją, ne, nu, tai turi būti išpirdolint, supranti, iš posto ir turi atsakyti už savo tos nusikalstamas veikas, nes čia prieš valstybę veik, prieš konstituciją. Priimti ypatingo prokuroro įstatymą kovai su korupcija. Panaikinti senaties terminą korupciniams. Nu va čia aš būčiau linkęs įrašyti ne tik korupciniams nusikaltimams, bet ir kitiems nusikaltimams, nes daug nusikaltimų yra padaroma ir daugiau vilkinami procesai ir va taip gaunas paskui senaties terminas ir nebeliekam atsakyti. Va dabar, kad ir savo tose reikaluose irgi, kai čia kai buvau Airijoj tą skvernelį prisispaudęs, daugiau čia Vilniui su Malinausku irgi šnekėjau, nes mane pasikvietė apie tos, tai čia sako, senatis. Tai va, senatis. Reiškia, tave daug metų naikina, tau darė didžiulius nuostolius finansinius ir tau čia yra visur senatis. Jo, čia tai padaryta čia visur. Tai va, ir apskritai, teisėjai negali būti teisėjais, jeigu jie neturi atsakomybės. Teisėjas už savo priimtus sprendimus, jisai turi atsakyti. Ir jeigu jis akivaizdžiai nusikalstamą sprendimą priėmė, jis, toks teisėjas visų pirma negali dirbti teisėjų, ir jis turbūt pasodins mažiausiai kokiam 10 metų su visa turto konfiskacija. Nes jeigu žmogus akivaizdžiai priėm nusikalstamus sprendimus, jisai daro nusikaltimus. Tai va aš skaitau, kurie įkiša Algirdą Paleckį į įkalinimą įstaigą be jokio nusikaltimą. Visi prie to prisidėję, teisėjai, prokurorai, visi turėtų su turto konfiskacija kokiam 10 metų. Tai aš irgi, jeigu mane į Seimą išrinks, aš stengsiuos tokius įstatymus, kad teisėjai atsakytų už savo darbą. Man gal daugiau patinka Nako įsivaizdavimas šitam dalykui. Papasakok. Jis sako, užtektų per naktį 20 areštų ir viskas pasikeistų. Tai tame esmė. Nereiktų visus gaudyti. Tai tame esmė užtektų, bet nieks to nedaro, nes valstybė pilnai užvaldyta. Nereikia visus čia, žinai, užtektų, sako, 20 areštų. Tai kiti bijotų, tai čia ir kalbos. Tai aš praktiškai tą patį pasakiau, nes turi turėti atsakomybę, turi būti baudžiamoji atsakomybė. Areštų nebus, jeigu jie nebus įstatymo, kad jos gali pakuoti. Nes jeigu jie nusikaltimus daro. Noriu viską iškalbėti. Neiškalbą. Tai va čia dar. Galim pakalbėti. Tai gal dar paskui rasim, apie ką pašnekėti. Galim kitą laidą paskui padaryti dėl šitų. Ne, tai pabaikim gal. Socialinė erdvė. Palauk, tai kur čia problema? Priimti užsienio... Užsienio agentų įstatymą. Tai ta žiniasklaida, kieno valdoma yra, kad žinot. Teisingai, kad būtų žinomi dirbantieji užsienio šeimininkų labui. Teisingai. Tiek ir informacinė socialinė erdvėje, tiek ir valdžios koridoriuose. Būtinai reikia. Dabar žmonės žiūri televizorių, blema, ten varo konkrečią propagandą, supranti, ir jiem viskas atrodo kaip tiesa. Tai esmė ta, kad tie, kurie tą propagandą varo, jie valdomi yra svetimų, iš kitų valstybių, mums nedraugiškų valstybių, nes viskas daroma yra prieš Lietuvą. Nes jeigu juoda rodoma kaip balta, o balta juoda rodoma, tai būtinai reikalinga. Aš dar pasakysiu vieną dalyką, kaip aš atsizombinau. Jeigu, aišku, čia visi žiūrovai protingi pas mus, bet, jeigu koks dar irgi protingas, bet dar nematęs, pavyzdžiui, ekspertai Nako laidų. Tai tikrai, aš atsizombinau per Audriaus Nako laidas, nes jis taip moka pateikti visą tą informaciją, visos panoramos, jis ten viskas surinkta į vieną pusvalandį, valandą. Profesionaliai. Labai su jumoru, su visko. Tai tikrai, jeigu kas dar nežiūri... Tai jo to humorą ne visi suprantisai. Supras, per... Bet iš pradžių sunku. Man tai nesunku. Man irgi nesunku. Bet aš matau, kad daug žmonių nesuprantėjo tų bairių. Iš tikrųjų, tiesiogiai priima, žinau. Jokingiausia būdavo, pasidėdavo tą
Jeigu nežinot tą kaukę, žinai. Jo. Jeigu nežinot, tai būtinai dvigubą, trigubą. Mes turėsim kauką turiu pasidėti. Po jau, ar dar ne? Ne, nekopijuokim kitų, mes vis tiek. Taip, juokaujam. Da pradėkim čia žvakutės deginti, kaip tas Kelleris nepasidėti. Jau man. Tai tu nori žvakutės deginti? Be problemų, galima. Jokios nematau. Ne, tai galima, bet kam kitus kopijuoti. Ne, tai to žvakutės, žinai, tai ten namie. Nesvarbu, to žvakutės čia nesmė. Gal gana šiandien, neužtek. Ne, tai ką, žinau, bet pasiliekam kitam sykiui, dar galima pravers mažu, dar kas nors gerai. Tai kitam sykiui pasilikim. Ne, praversim, dar mažu ką nors. Straipsniai kokie yra. Vaitkaus tas mintis, tas, kaip čia tėvus vadinam, programą rinkiminę, kitą sykį dar pasiliekam, kitam sykį, kad padiskutuot. Tai va. Naujas sąrašas, gal kreipkitės net ir iš tikrųjų, tai gal jau tuos laikraščius, kaip nors pabiskit, čia žiūriu 60 000, 50 000. 50, sakykime. Tai gal jau yra laikraščių, gal bandykit, vis tiek gal kokį tinklą bandysim padaryti, kad vėl platyt, vėl reiktų, rašykit platinimui. Aš daugiau tai Suvalkijaus ant krašte, žinai, atsakingas būsiu. Nežinau, čia dabar valiamą norėčiau parodyti čia. O tą, kad čia... Stop kadrą. Čia, kad paramos trūks pinigų, kad tų laikraščių daugiau paspausdinti. Jo, paramą neužmirškit, tikrai, iš 60 eurų negalima. Jo, iš 60 eurų galima, nereikia nieko. Da, gal parodysiu, taip užlinksiu, nes čia pasižymėjau, paskui sakys kažką. Tu žinai, kaip geriau, tau neįtų įdėti pirmą komentarą su sąskaita. Komentarą gal ir reikia. Jo, pirmą komentarą įdėk su sąskaita. Atidedu, parodau. Čia politinė reklama mes patys darom, čia mes iš kaimo. Iš tikrųjų labai, kai buvo Eduardo Vaitkaus prezidentinis, labai žmonės rėmė, o dabar tų pinigų beveik neremia visiškai, turbūt aš taip įtariu. Labai silpnai, iš tikrųjų, ir tų laikraščių. Gal kažkaip ir mažai apie tą paramą ir kalbama yra, nežinau, ar tu matai, kad kažkas labai jau daug kalbėtų apie ją. Iš vis mažai kažką kalbama. Nėra kažkaip, nespėjom, žinokit, nespėja tos aurai tokie, viskas, žinai, daug. Tai dar vis tiek tų darbų daug, taigi vis tiek, tai žinai, kas mes kaimiečiai, kai esam, tai mes mes irgi taip neforsuojam labai. Neįsivažiavom dar. Bet jau vis tiek, jau vieną kitą laidą atsigavom, vėl pradėjom rodyti visą vasarą, taigi mes pramerdėjom, čia nieką nerodėm, nieką nekalbėjom, nes buvom užsiėmę, tai tiek tu vis tiek ir atvažiuoja tolokai tau, o aš tai, matai, nevažiuoju niekur iš vis. Aš per visą savaitę prisivažinėjau. Kartais pasisekė man pavažiuoti. Tai tokia situacija, tai ką žinau. Tai ką, geros dienos, gerų emocijų, kvieskit giminės, draugus, artimuosius balsuoti už Eduardo Vaitkaus sąrašą, Lietuvos liaudės partija, kandidatų sąrašas numeris 5, tai yra tos partijos sąrašas, visų partijų ten tai va. Rašykit, gal kas norėsit platyti, ar kažką padėti. Gal man taip atrodo, reiksit laikraščius daryti. Ne, taip bus tų laikraščių, da biski, žinai. Bet jau mėnuo lika. Praktiškai vis tiek, kur mumis žiūri žmonės, tai vis tiek praktiškai beveik visi čia, kurie mumis pasižiūri, taigi už Eduardą Vaitkų balsuos. Tai tik tai tiek, kad galime jų paprašyti, kad kitus žmonės pažadintų. Kad kitus net ir patys, kad galėtų visi paplatyti, žinai. Bet tai matai, tu siūlai platinti, kad mes tų laikraščių neturim. Vakar atvežė tų laikraščių. Mačiau, tai labai nedaug tų laikraščių buvo, to jau jie. Ne, tai svarbiausia, kad žmonės siūstų kontaktus, siūstų, kad mes gaunam ir įsikat. Arba dar, ir kur gavot laikraščius, pasidalinkit su kaimynais, su draugais, kitiem duokit paskaityti. Neišmeskit jų tenai, kad kuo daugiau informacijos žmonėm pereitų. Nes neškim tą gerą žinią, ne tą gerąją naujieną. Tai tiek tada. Sudėjau, iki pasimatymų. Geros dienos, gerų emocijų, gerą gyvenimą.